Mano kraštas, mano komanda. Marijampolės Sūduva pagrindinėme UEFA taurės turnyre. Sūduva gražina gerąją aurą į Dariaus ir Girėno sporto centro stadioną. Arčiau vartų Kvedukas, įvartis. 4-1, 62 minutė. Šansas ir Džiugas Bartkus kaip žaidžia šioje situacijoje. Ir Džiugas Bartkus. Lietuviškas Noeris. Radzinevičius kaip susistato kamuolį. Tomas Radzinevičius 86 minutė. Turi svajonių. Va čia tai technika. Siekime svajonių kartu. Į vienus vartus. Laida apie futbolą ir juo gyvenančius. Sveiki, esantys prie radijo imtuvų ir klausantys naujų laidų ciklų Į vienus vartus apie futbolą ir juo gyvenančius. Su jumis šiais metais susitiksime kas antrą ketvirtadienį po 15 valandos. O laidos įrašai bus talpinami socialiniuose Sūduvos tinkluose bei internetinėje svetainėje fksūduva.lt. Pirmosios laidos svečias – futbolo klubo Sūduva prezidentas Vidmantas Morauskas. Sveiki, Vidmantai. Labą dieną visiems radijo klausytojams. Vienas geriausių visų laikų futbolininkų Pele yra pasakęs, kiekvienas pasaulio vaikas, žaidžiantis futbolą, nori būti Pele. Aš turiu didžiulę pareigą parodyti jiems ne kaip būti futbolininku, o kaip būti vyru. Vidmantai, koks buvo jūsų santykis su futbolu vaikystėje, kai futbolas prisidėjo prie jūsų brandos? Pirmas sąlytis buvo toks, kad kai augau Marijampolėje, nedidelėje gatvelėje, tai mano kaimynai buvo broliai Dambrauskai, jie buvo trysiai, jie visi buvo glaudžiai susiję su futbolu. Tai vyriausias jų Romas buvo ilgalaikis Atlanto, Klaipėdos Atlanto treneris. Vidurinysis Adį vadinamas buvo polėjas. Kiek žinau, tai teko lošti tuo metu ir CSKA šiek tiek komandoje, o ilgą laiką žaidė Marijampolėj Sūduvoje. O jauniausias Gintautas tai buvo ilgametis Atlanto žaidėjas Sūduvos ir, kiek žinau, keletą rungtynių tekė ir už Žalgirį žaisti. Matydamas juos jaunus dar, būdamas vaikas mažas ir lošiant ir būdavo tuo metu tokių pievų, ne taip kaip dabar, kad tik asfaltas ir šalia gatvėj. Tai tas futbolas patraukė, visi gatvės vaikai žaisdavom gatvėje ir būdamas 6 metų nuėjau į sporto mokyklą treniruotis futbolą. Pirmasis treneris buvo Rodžianskas Jonas, o vėliau teko treniruotis ir pas Algimantą Gabrį. Tai mokydamasis mokykloje visus 11 metų treniravosis Marijampolės futbolo mokykloje, lošiau savo amžiaus miesto vaikų komandas pagal amžių. Kažko ypatingo nepasiekiau, bet kiek sugebėjau, tiek žaidžiau. Vertant gali tik kiti. Tuo metu galbūt ir nebuvo tokio kaip po uždavinio, kaip šiandien dienai, kad futbolas gali būti kaip po profesija ir panašiai. Tai daugiau buvo pomėgis, kadangi tuo metu žaisdavome vasarą futbolą, žiemą daugiau ledo rutulį, nebuvo tokių sąlygų, nors aišku, tas futbolas ir žiemą būdavo sąlyse, bet žiemą mažiau tam laikų skirdavo. Ledo rutulio aikštelių tuo metu buvo labai daug ir liejamų, ir neliejamų. Ypatingai geros tai buvo, kai užšaldavo balus,
visos to vietoj, kur dabar ligoniniai pastatyta. Tai vienas iš geriausių ledo rutulio aikštelių buvo, mano žiniomis. Esate įmonės Sumeda, generalinis direktorius. Ši įmonė daugiau nei dešimtmetį yra Sūduvos rėmėja. Kieno iniciatyva, be kokioms aplinkybėms susiklosčius, Sumeda nusprendė globoti Marijampolės futbolą. Sumeda iš tikrųjų daug jau metų remia futbolą. Susiklostė tie santykiai iš tikrųjų per mane kaip vadovą. Ir prieš turbūt jau 13 ar 14 metai, 14 gal metai, kai Algimantas Brekštas sugalvojo truputį atgavint Marijampolį futbolą, tai tuo metu jis vadovavo ar savininkas buvo Kraitenės įmonės. Tuo pagrindu buvo jojo iniciatyva atgavinta Sūduva, surinktas tam tikras bendraminčių ir rėmėjų būrys, tame skaičioje buvau ir aš. Ir pradžioje teko tik remti, o po 2 ar 3 metų Brekšto išvykus gyventi į Vilnių, pakeitus gyvenimo vietą, taip išėjau, kad išrinkau tuo metu esantys klube prezidento klubo. Ir su kiekvienais metais vis daugiau guli atsakomybės ir vis daugiau reikia įrėmimų. Tai tuo ir susijus, nes įmonės, kurios vadovai myli sportą, tai remia tą sportą ir kitos įmonės, bet jeigu įmonės vadovai ar didesnį dalis ten labiau mėgsta kaip pavyzdys krepšinį, tai daugiau rėmėm akcentuoja į krepšinį. Ar į kitą sporto šokas, ar į tinklinį. Tai įmonė, jeigu dirbanti pelningai, normaliai, tai yra normalu, kad kažkam tai skiria paramą. Šiuo metu mūsų įmonė su medu prioritetas yra futbolas. 2008 metais per Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną Liepos 6-ąją buvo atidarytas Marijampolės Arvi futbolo stadionas. Ar ši istorinė diena buvo pasirinkta neatsitiktinai ir kokios buvo naujo futbolo stadiono atsiradimo priežastys bei iniciatoriai? Stadiono iniciatoriai statybos tai buvo pats klubas, tame skaičia ir aš. Tai viskas prasidėjo daug anksčiau, jeigu gerai atsimenu, tai gal 2003 ar 2004 metais, kai papuolėm žaisti į A lygą. Po 2 metų įvedus licenzijavimą susirinkime buvo pasakyta, kad Sūduva negalės žaisti A lygoje, jeigu neturės stadionų atitinkančių kriterijus. Tais metais galėjo daryti ten tam tikras išlygas, bet reikalavo vis tiek, kad įrengti 3000 kėdžių. Aš su miesto vadovais tuo metiniu meru ir dabartiniu meru Vidmantu Braziu radau gana gerą, greitą, lengvą kalbą, nors jam gal ir nebuvo lengva įspręsti, kadangi reikia ir partiečių ir kitų tarybos pritarimų. Pirmiausia, tai buvo šiek tiek paremontuota ir išplėsta Sūduvos senajam stadione sėdimos vietos. O idėjos, kad vis tiek rekonstruoti ten iki atitinkamų lygių, atitinkančių žaisti tarptautinės rungtynės, iš principo neperstačius tribūnų buvo neįmanoma, nes daug futbole yra infrastruktūros, kuri iš pirmo žilgsnio ir nematoma, tai kuri yra vidų patalpų, įvairius reikalavimai persirengiamam ir komandom, ir spauda, ir VIP, ir labai daug reikalavimų. Dėl reikėjo kažką tai daryti, kad tas tarptautinis futbolo rungtynės galėtų vykti Marijampolėje. Tai vėl su tuo pačiu Vidmantu Braziu ir taryba palaimino mum žemės sklypą virš 8 hektarų, kuriame mes tikėdami, kad tai gali įvykti, iniciatyva mano ir tuo metu tai
Gintaro Vilučių. Tai finansavome, darėm techninius projektus. Padarėm techninius projektus, užsakė treniruočių aikštėj dviem, stadionui ir manie žaidintam. Aš atsimenu, teko apie tai kalbėti, tiksliai metų neprisimenu, tai kai kuris spauda pavadino tai Maskvo Vasiukai projektu. Nes tai dienai Lietuva dar nei vienų stadionų nebuvo stačius ir nebuvo remontavus. Tai tas projektas sunkiai buvo įgyvendintas, siekiama ilgai. Pirmą etapę pavyko padaryti su futbolo federacijos pagalba treniruočių aikštės. Tuo metu ir buvo įkurta tokia bendra įmonė su federacija tam projektui įgyvendinti. Vėliau federacija lyg ir atsisakė tam projektą dalyvauti, tai teko federacijos dalį išpirkti ir pratesim tą visą projektų įgyvendinimą. Tai viešoji įstaiga Marijampolės futbolo klubas, tai savivaldybė atstovaujanti ir keletas verslininkų. Ir prasidėjus Europos Sąjungos lėšoms finansuoti įvairius objektus ir projektus. Aš tik pamenu, kad tai pristatym buvo Lietuvoje iš vis ketinantis gauti Europos paramą 7 projektas. Numeris 7, tai šitą atsimenu, bet tas numeris 7 teikė daug vilčių, bet nepasiteisino ir mūsų projektą atmetė. Ir nefinansavo. Aišku, mes tada pasitelkė kantrybės ir meras Vidmantas Bražinzys, ir aš, ir Gintaras Vilutis lankym įvairius valdžios kalidorius. Tuo metu tikrai daug prisidėjo ir dabartinis premjeras Algirdas Butkevičius, kad tas projektas gimtų. Amžinatilis į Seimo narys draugelis Vytautas. Ir pakoregavus projektą, pritaikius ne patį techninį projektą, bet tą vadinamą ekonominę dalį tuo metu galiojančiom taisyklėms, vyriausybei buvo priimtas sprendimas tvirtinti iš tuo metu pateiktų, kiek man žinoma, 4 sporto projektų 3, tam užteko pinigų ir mes į tą trejetą papuolėm. Projektas buvo įgyvendintas naudojant Europos Sąjungos lėšas, naudojant savivaldybės lėšas ir verslo lėšas. Europos Sąjungos lėšų grubiai gavome apie 66% reikalingų lėšų visai statybai. Kadangi tai buvo projektas iš finansavimo 2003 metų 7 metų programavimo dokumentų, taip vadinamo Europos, jį reikia įbaigti 2008 rugpjūčio 1 dieną, rugpjūčio 1 dienos, tai bet tokia valstybė reikšminga, kad Mindaugo karūnavimo diena buvo pasirinkta tikrai tikslingai, kad tai būtų šventė, kad tai būtų visuotinė šventė. Statybininkai pasistengė ir įgyvenino tą projektą ir pridavė valstybinėje komisijoje ir leido tai Liepos 6 dieną padaryti atidarymą ir tai progą sulošti tikrai įspūdingas rungtynės su FBK Kaunas, kur tuo metu stadionas turėjo talpą 4500 žiūrovų talpą, buvo perpildytas, tai labai buvo malonu ir iš tikrųjų tai malonu ir įsimintina diena. Aišku, po to Lietuvoje vyko permainų daug ir viskas judėjo sparčiai ir greitai į priekį. Kai pasijungė Europos Sąjungos lėšos, tų stadionų šiandien dieną yra renovuotų daug daugiau. Ir kai kurie tikrai ir gražesni galbūt, ir išoriškai, bet taip, kai tai tiktų keliamus reikalavimus šiandien dienai, aš stadionų kitų ir nežinau. Nežiūrint į
išorinį ir estetinį vaizdą ir Alytaus turiuomenį ir Utenos stadionas, bet kad žaist Europos turnyro ten kelintasias varžybas, tai labai abejo ir kuriame leistų. Pradžioje pirmą, antrą etapą leidžia į daug stadionų. Iš esmės, tai jeigu atitikti tą jau rimtą vadinamą kategoriją, tai mums labai nedaug trūksta. Bet šiandien dienai poreikiau lyg ir nėra tokio, tai atitinka jisai komandos poreikius pilnai. Sūduvos ir galiai puikiai prisimena 2002 metais įvykusias varžybas Kaune Dariaus ir Girėno stadione. Po metu UEFA taurės atrankoje Sūduva įveikė Bergeno Brann iš Norvegijos. Kuris Sūduvos istorijos momentas jums įsimintiniausias? Tuo metu, kaip įveikė Sūduva Branną Kauno stadione, tai aš tai pavadinčiau jau antrą dalimi. Iš tikrųjų, tai pirma ta dalis tos euforijos ir to pasididžiavimo tai įvyko pačiam Bergene, nes ištraukus burtus teko tuo metu Norvegijos garsi komanda Bergeno Brannas. Bergeno Brannas kažkada yra istorijoje iškovojęs ir taurė. Aišku, tai dienai Brannas truputį buvo silpnesnis negu savo pačiais geriausiais metais, bet tai vis tiek mūsų futbolui tai buvo pasitikrinimas ir lygis gana aukštas. Bergeną mes kaip komandos stovai, be komandos, be trenerių dar skridom 12 žmonių. Tikėti pergalę reikėjo visą laiką, mes ją tikėjom, kai įvyko, tai tada pats didžiausias stebuklas įvyko. Pirmasis rungtynės mes pelnėjome pirmakinį 3 įvarčius, vieną įvartį įmušė Tomas Radzinevičius, 2 įvarčius įmušė Žitinskas ir kai įmušė 3 įvartį, po antro tuoj sekė 3 įvartis, tai Bergeno Brannų žaidėjai tiek buvo nustebę ir jie ginčinos, jau mes įmušėjom 3 įvartį. Aišku, pirmo kėlinio paskutinę minutę Bergeno Brannas sušvelnino rezultatą iki 3-1, tai leido jiem antrą kėlinį tikrai prispausti pilną to žodžio prasme Sūduvą prie savo vartų ir psichologiškai ir tuo metu vartininkas buvo Pademanskas. Urginiai Sūduvos vartus, tai buvo ir apmėtytas, iš tikrųjų ir pažeidžiant taisyklės. Aišku, mūsų 12 žmonių davė nemažiau apsaugos, kur pradžių rungtynių iš vis mes jos neturėjom, buvom laisvę. Tada įvyko tas pirmo stebuklo dalis 3-2. Kaip paskui pasirodė įvykiai, tai jau Kaune, kai teko įveikti, pavyko įveikti antrą kartą, Radzinevičius pelnė 3 įvarčius, tai istorija, tai graži istorija, vien tik pažiūrėjus. Bet į klubo rungtynės tiek žiūrovų surinktų, kai nežinau tikslaus skaičiaus, bet bent pagrindiniai Kauno stadiono tribūna buvo užpildyta, tai iš tikrųjų yra ką prisiminti ir gražu. Dalyvaujant tarptautiniuose varžybose buvo ir daugiau gražių momentų, ir juokingų, ir gražių, ir galiu tik tokį papasakot atsitikimą, kaip lošėjim sekančias rungtynės Škotijoje. Ir rezultatą, kaip mes padarėm, pasiekėm 7-1, Radzinevičius irgi įmušė įvartį, tai visos tribūnos atsistoja plojo. Žmonės ir Škotijoje ypatingai supranta futbolą ir iš tikrųjų tai pagerbė, kad tuo metu sugebėjom pasiekti įvartį ir Glasgow Celticas, tai buvo tuo metu įspūdinga, viena iš stipriausių komandų. Tas parodė ir tais metais jie lošė finale Europos taurės, tai labai daug pasiekė. Labai daug garsių futbolininkų tuo metu lošė. Tai tiek šiuo klausimu. Išsiskiriame keletą akimirkų ir pratęsime pašnekesį su futbolo klubo Sūduva prezidentu Vidmantu Murausku. Pirmoje laidos dalyje kalbėjome apie jau istoriją tapusius dalykus, o dabar pakalbėkime apie tai, kas yra šiandien. Sūduvos klubas pasitinka naują sezoną pasikeitęs tiek trenerių štabe, tiek klubo administracijoje. Kokios priežastys lėmė pokyčius? Priežastys kiekvienam futbolo gerbėjui iš principo tai yra aiškios. Kadangi 2014 metų čempionate paimta 5-oji vieta, 2013 metų 4-oji vieta, klubo Sūduva netenkino.
Tai pokyčių reikėjo, pokyčiai įvyko, jie įvyko, prasidėjo principė 14 metais ir ar jie teisingi ar neteisingi, tai tik laikas parodys, bet reikėjo keisti iš pagrindų ir požiūrį į ne tik pačios kaip komandos, bet treniravimo procesą, žaidėjų parinkimą ir vadovavimą visam tam procesui. Aišku, galbūt buvo gerai, kad būtų ir pasikeitęs prezidentas, bet norinčių tai dienai neatsirado. Tai nepasikeitė, o visi kiti žmonės yra pasikeitę. Šiandien dienai ir administracija, sudaro administracijos direktorius Karolis Kinkys, ryšiams su visuomene Andrius Kardišauskas, atstovas spaudai Antanas Popiera, tai yra jauni vyrai, šiais laikais baigė arba besimokantys universitetuose ir turintys naują požiūrį ir tą išorinį veidą sudos, aš manau, šiek tiek irgi pakeis per laiką. Trenerių pasirinkimas tai yra labai, labai sunkus darbas ir tiesiog parinkti trenerius tai yra atsakomybė, jų labiau, kad tai negali padaryti, kaip pavyzdžiui, kokį eilinį klausimą, ten apklausos būdu ar kitokiais ten, tarkim, atrankos metodais. Trenerius parenkant dalyvauja lyginus nedidelis žmonių skaičius, su kuo gali pasitarti nuomonės ir panašiai. Kitas dalykas, kad tai įtakoja ir finansai, puikiai suprantama, kad vis tiek viskas turi būti suderinta, tai turime finansai, norai ir galimybės. Ta atranka tai pradėjom dar nesibaigus čempionatui, galvojimą apie trenerius ir panašiai. Teko tikrai bendrauti ne su vienu Lietuvos treneriu. Ir padavus tam tikrą žinutę į europinį tinklalapį, kad reikalingi treneriai, tikrai atsirado daug norinčių, daug siūlė savo paslaugas. Aišku, suprasdami, kas yra Lietuva ir koks Lietuvos futbolas, dauguma tų kandidatų tai buvo treneriai turintys iš tikrųjų licencijas, bet beveik visi nedirbė dar aukščiausiam lygį vyriausių trenerių. Tai jie daugumai žiūrėtų kaip po startą į vyriausių trenerių ir aukščiausią lygą. Lyginant su tuo, kad Lietuvos aukščiausią lygą, visi žino, pagal reitingus, tai nėra aukšta. Iš tikrųjų, tai buvo daug anglų, daug ispanų, daug visokių kitokių tautybių, bet prisiminus tam tikrus ryšius su Serbija, kuri praeitais metais, tai yra jau 13 iš tikrųjų metais, už praeitais metais Serbijos jaunimo rinktinė Marijampolėje laimėjo Europos čempionatą, jiems liko geriai įspūdžiais, o mums liko keletas pažįstamų. Iš to čempionato kreipiausi į kai kuriuos asmenis, ką parekomenduotų, ką galėtų, jie pasiūlė keletą variantų ir iš tikrųjų tai malonu, kad tokie treneriai sutiko atvažiuoti dirbti, turintys ir trenerių karjeroj patirtį ir futbole patirtį. Nedirbė galbūt dar vyriausių trenerių kaip pagrindinis Aleksandras Veselinovičius, bet visą laiką būna pirmas kartas ir aš manau, kad tam laike parodys savo sugebėjimus, save kaip profesionalą, jo labiau, kad pats Serbijos ar visų Balkanų futbolas jis yra ir kiti žaidimai pakankamai tikrai aukštame lygyje ir požiūris ir profesionalumas. Prieš tai treneris dirbo daug, bet akademijoje, Rusijoje ir Rusijoje įvykus tam tikriems pokyčiams, politiniams, jis dirbo netoli karo zonos, vadinamos, paliko Rusiją ir grįžo į Serbiją ir sakyčiau, bent šiandien dienai manau, kad mums pavyko, kad turim tokį trenerį. Parinkus vyriausiai treneriai, su juo kalbėta, kas galėtų būti antras ir visa kita, dėl kalbos, dėl minčių ir visa kita, treneris pasirinko antrąjį trenerį serbą, Vladimiras Gasinovičius,
jis turintis ir aukščiausių lygų vyriausių trenerių šiek tiek patirties, bet jo jau specializacija visa gyvenimo ir mokslo yra į fizinį pasiruošimą. Tai specialistų tokių labai reikia, tai labai, labai vyriausias treneris rimto klausimų laikė. Tai vėl džiaugiamės, kad pavyko. Taip pat norisi, kad tas, kas dirbama, Serbijos specialistų trenerių, būt matoma Lietuvos trenerių, tai gimė tokia mintis, kad turėtų būti lietuvis be patirties, be geros, be blogos, be patirties, pradedantis, mokantis kalbas, sugebantis bendrauti. Ir ačiū Giedriui Vitkui, kuris priminė vieną buvusį Sūduvos žaidėją, gal jis ir neilgai žaidė komandoje, bet baigęs kūno kultūros universitetą Lietuvos, norintis dirbti trenerio darbą, tai Eivinas Černiauskas buvo priimtas kaip trečiasis treneris. Su vartininkais toliau dirba Audrius Ramonas, tai visas trenerių kolektyvas šimet kaip niekad gausus. Lietuvos futbolo federacija priėmė naujus pakeitimus, kurie reformavo dublerių čempionatą. Gal galite supažindinti klausytojus su priimtais pakeitimais, bei subjektyviai įvertinti priimtų sprendimų pliusus bei minusus. Lietuvos futbolo federacija, priimdama šitą visą futbolo reformą, žino daugiau ir mato plačiau ir giliau, negu aš galiu matyti, būdamas klubo prezidentas. Tai tas mano vertinimas nėra pilnai objektyvus, jis daugiau susijęs su mūsų klubu, su mūsų klubo požiūriu. Mūsų klubui iš principo būtų geriau, kad būtų vykęs dublerių čempionatas. Bet Lietuvos futbolo aš tikiu, kad geriau, kad pakeista sistema galbūt geresnė. Kadangi tai jie padarė ne tik dublerių čempionato reformą, bet padarė gana didelę futbolo reformą, sukurdami U18 lygą ir U16 lygą. Jos vadinasi elitinės, pavadinimas galbūt ir skambus, bet iš tikrųjų jos turi didelį susidomėjimą, gerą požiūrį į miestų ir komandų, į jas labai sunku patekti, ypač buvo formuojant jais, malonu, kad Sūduvos jaunimo U18 komanda papuolė, tai buvo vertinama pagal daug kriterijų, ir labai gaila, kad nepapuolė U16 komanda. Ten nuostata irgi tų lygų ir iškritimai ir atėjimai tą lygą suformuoti. Aišku, tuo vietoje nesiplenčiant į tais lygas, tai U18 mes šiandien dienai, kad priimti, tai rodo rezultatas, kad teisingai pasielgė federacija mus priimdama į U18. Mes šiandien dienai pirmaujantį komandą. Ar tai pavyks išlaikyti, parodys pavasaris. O U16 turi treneriai atsiekti rezultatą, kad kitą metą ta komanda galėtų papulti. Dublerių čempionatas, jis yra patogesnis. Sūduvos komandai būtų tuo, kad laisvesnis žaidėjų judėjimas tarp komandų. Dabar dėl į to, kad įvertinant antros lygos ar pirmos lygos komandų požiūrį ir galimybės yra apribojimai žaidėjų judėjime iš pirmosios komandos į antrą. Kas reiškia mums, kad labai rimtai reikės apgalvoti, registruojant žaidėjus. Ir dubleriuose, kada būdavo laisvai, tai ne tik, kad jaunimui dubleriai pasirodymas, bet kitų žaidėjų, suaugusių, kadangi komanda paprastai sudaro ne mažiau kaip 20 žaidėjų ir vartininkai, galėjimas jų žaisti dublerių komandoj, kiek nežaidė, arba po traumų, ar dėl kitokių priežasčių, kai siunčia treneriai į dublerių komandą. Šiuo metu, jeigu aš neklystu, tai 3 tik žaidėjai iš pagrindinės komandos galėjo žaisti vadinamoje antroje komandoje. Bet laikas parodys. Aš manau, kad laukia ir ten įdomus čempionatas ir tai galimybė vėl pasirodyti jauniems futbolininkams, kurie aišku, toj komando irgi didelė žaidėjų pagrindas bus iš vadinamų U18 Sūduvos. Noriu tik linkėti, kad tie žaidėjai patemtų tą krūvį, kiek jų laukia rungtynių, bet norint tobulėti,
tobulėjimą aikštėje. Aš manau, kad jaunimas galbūt galutiniam rezultatui išeis ir patenkinti. Kodėl antroji lygoje, tai yra taisyklės, pagal dublerių čempionato užimtas vietas. Pirmosios dvi komandos papuolė į pirmąją lygą, o sekančios aštuonios komandos turi dalyvauti po keturias komandas. Antroji lygoje, tai pietų ir vakarų zonų. Mes dalyvausime antros lygos pietų vadinamoje zonoje. Tas čempionatas prasidės balandį. Tai vėl dar vienas iš trūkumų, kur daleiskim žaidėjams įgirti patirties, kurie nelošia pagrindinėje sudėtyje. Kova irgi balandžio ten pabaigos, kol prasidės čempionatas, nebus net galimybių įgyti patirties rungtynių metu. Šiek tiek galbūt ir susijus net tą reformą turimom žiniom, kur du metus buvo aktyviai kalbama apie vadinamą gintarinę lygą, kuri turėjo būti suformuota 14 metų Liepos mėnesį jos pagrindai. Bet kaip žinom, tas projektas nepavyko, jis nebus įgyvendinamas. Tai ir pernai jau čempionatas dublerių vyko tik taisė antras ir trečias ratas susijęs su tuo. Bet gyvenimas parodys. Aš manau, kad federacija, dirbdama nuolatos, rinkdama žinias ir kaupdama visą patirtį, aš manau, kad teisingai padarė reformą. Nes tai daug susiję komandų. Ačiū už pokalbį. Šiandien tiek. Kitoje laidoje į vienus vartus kalbinsime naująjį Sūduvos trenerį Aleksandr Veselinovič. Su jumis buvo Andrius Kardišauskas. Tikiuosi jūsų dėmesio ir kovo 12 po 15 valandos. Sėkmės!